Sveiki, mėlyjei. Faktinis Lietuvos prezidentas kartu su kitais faktiniais prezidentais Vėgėlė baloje geria fermentuotą kažkokį tai ten marmalą už 22 eurus. O mes toliau tingime kaime. Čia šiek tiek kačiukai dar gavo, tai mažiau yra. Mes iš tingėjimo baigiam tiesiog numirti iš nuobodulio. Ir va, be 10-11 eisime. Persikošti pienauko, ar gersiu, nežinau, dabar pomidorų sultis iš parduotuvės geriu šiuo metu. Bet dar kartą tik tai noriu pasakyti, žmonės yra išprotėję. Aš pažįstu labai daug žmonių, kurie žiūri kažkokią tai sekimo programą, kurie jie įsivaizduoja, kad CŽV čia sukūrė tokį KGB CŽV tinklą, kad jie labai krūti. Ta sekimo programa yra sudaryta iš jų pačių pateiktos informacijos, pagal jų pačių pažįstą psichiką. Ir jie ten ką įrašo, ne? Kažkokia nesąmonė. Vat mano pažįstos psichikos viena iš kaiminių, kur tenais kaip į darbą lakstydavo paskui mane. Jinai įrašo, kad jinai nežino, ką aš veikiu, nes niekur manęs nemato. Ir Vilniuje ataidi aidu. Manęs klausia, ką veikia. Ką tu veiki, o aš atsakau, kad nežinau. Tai tu paklausk manęs, ką aš veikiu. O nežiūrėk į tą savo idiotišką, beprotišką sekimo programą, kur neadekvati jau. Jinai kagabistė tą kaiminę. Jinai dirbo leidiklos ideologiniam skyriui, kuris panaikintas buvo. Išformuotas. Kagabistė yra. Ir kagabistai iki mirties yra pervesti į tą saugumo sistemą ir vat įrašo nesveikas žmogus, kad jisai nežino, ką aš veikiu. Ir tada visi tie bepročiai, jie paskaito toj sekimo ten toj savo failę. Neaišku, ką veikia. Nes YouTube'as nedarbas. Ūkis yra nedarbas. O kas darbas, jie negali atsakyti. Viskas, ką aš darau visą gyvenimą, yra nedarbas. Mokytojavimas nedarbas. Darbas universitete nedarbas. Nes galima išeiti į laikraštį ir pasakyti, ne, jinai niekada pas mus nedirbo. Viskas, visi pamišė, įtikė, nes pasakė universiteto rektorius. Ir ten gali kuolat, aš susidūriau su tokiu debilizmu, su tokiu žmonių išprotėjimu, kad tada geriausia atsitraukti. Ir mano labai geras draugas, ilgametis, seniai mes pažįstame, Stanislavas Tomas ir yra pasakęs, kodėl Amerikoje vienas žmogus su IQ 200 augina kiaulės, dėl to jis ir augina kiaulės, nes kai jo yra IQ 200, visa aplinka aplinkį išprotėja ir tam, kad jis neišprotėtų pats, kaip jie visi, kad išprotėja laksto, jis išeina auginti kiaulės, nes tai yra vienintelis būdas išsaugoti sveiką protą, kai visi aplinkui išprotėja. Tai va, tai aš ožkas auginu jau 6 metai ir ožkas yra labai ramus ir labai nuostabus gyvūnas, tai yra, vat, man susitaupo šiuo metu 200 eurų ant gero gaikerio taviklio, nes aš pagal ją matau, kaip ten viskas toj pievoj, kokie atmosferos reiškiniai. Ir nors ožkos nepasižymi liktai labai aukšto intelekto oficialiai, bet jos labai gerai žino, kada bus lietus. Jos žino, va pavyzdžiui, visi čia skuta, ne žolė, o ožkos žino, kad pati skaniausia yra smilga. Tai kaip turint ožką, ją šitaip skriausti ir siūlyti jai ėsti, kaip kaimynai už tvoros daro, nuskusta pieva, kur jinai ateina ir jinai mato špygą ir jinai nežino, ką ten ganytis. Ir tada vos painanti jos savininkė, kaimynė 90 eina, ravi daržą ir mėto į pikžalės. Ir tokio kvailių kaimo ūkininkavimo čia galima kelias knygas parašyti, kaip žmonės yra jau visiškai išdurnėję, jie nebežino, kur jie eina, jie nebežino, kur jų esmė, o aš vat jums filmuoju jau 5 minutę, piene yra kraujo sudėtis. Aš jau jums dariau laidą. Ir kodėl po ten černobilistam davė pieno? Dėl to, kad radiacija išėda kraują, tu užgeri pieną, tavo atstato kraują. Tačiau jūs visose anemijos grupėse rasite, kad pienas kenkia, tik tai negerkite. Tai jūs visų pirma turite išsaugoti sveiką protą. Visų antra, jeigu turite kaimo sodybas, ožka daug nekainuoja. Pirkite ožkas. Nes jei jūs turite ožką, jūs galite dėti skersą, galite parduotuvę neiti, galite sukruopyti savo su batonu visą dieną gyventi ramiai. Jūs esate jau nebepriklausomi nuo nieko, jeigu jūs turite savo pieną. Tai ir kava labai skani. Ir aš šiandien pasidariau šaltibarščių su
Aš nežinau, čia net ne rūgpienis, buvo toks kaip kefyras gavosi, su to kefyru tokiu. Kažkoks labai fainas marmalas gavosi, labai skaniai pavalgiau. Tai visiškai turint pieno, esi absoliučiai laisvas. O ką diegia per teliką, kad tarša nuo gyvulių. Greta jau pas Zelenskį buvo, tarša nuo gyvulių, tarša. Tai yra visiškas melas. Ožkos gali sulapnoti toną šakų, suryja visą žolę. Ta prasme, žolė pūdama iš tiesų metaną išskiria, bet žolė suryta nieko nebeišskiria. Aš matau labai didelį melą apie žemės ūkį. Nes kur va, kaimynai pjauna kas 2 dienas su benzinu, a ne, tai neteršia jo. Užkuria 5 žmonės vienu metu benzininės pjoviklės, jie nieko neteršia, jie 3 valandas pjauna visi, jie nieko neišskiria. Tada sudeda supjautą žolę į patvorius, tada ten bezda ta žolė buvo ir išeina ožka, jinai nekelia jokios garso taršos, benzino taršos. Jie apie tai nešneka, kad žemės ūkio mašinos visos teršia. Žemės ūkio mašina yra ir žoliapjovė. 6 ten ar 5 žoliapjovės vienu metu, kai užburzgė. O ir prasmės nėra.